Eteryje privatus miškas. Tai pokalbiai apie miškininkystę, jos teisinį reglamentavimą ir kitus privačių miškų savininkams ir visuomeniai aktualius miškų ūkio klausimus. Šiandien noriu pratęsti pokalbio temą apie miškų sertifikavimą. Taigi, Pasaulio gamtos fondas atliko įvairių medienos ir jos gaminių ženklinimo sistemų tyrimą. Jo metu paaiškėjo, kad iš 80 skirtingų ekologinių medienos ir popieriaus produktų ženklinimų tik 3 pateikė pakankamai įrodymų, patvirtinančių jų deklaruojamų teiginių teisingumą. Papildomos patikros parodė, kad tik viena iš ženklinimo sistemų turi realų poveikį miškų tvarkymo tobulėjimui. Šiuo metu Pasaulio gamtos fondas ir Greenpeace pripažįsta tik vieną miškų sertifikavimo sistemą. Tai miškų valdymo tarybos sertifikavimas. Dabar tai labiausiai pasaulyje paplitęs ir daugelio kitų tarptautinių organizacijų pripažįstamas miškų tvarkymui ir medienos gaminių gamybai skirtas sertifikavimas. Tad tiesiu pokalbį šią temą su Nepkon LT direktoriumi Justinu Janulaičiu. Kaip vyksta miškų sertifikavimo procesas? Procesas jis yra ganėtinai įvairialypis, priklausomai būtent, jeigu tai mes kalbam apie miškų sertifikavimą, tai yra tarptautinis standartas, kuris apibrėžia būtent atsakingos miškininkystės principus ir kiekvienas miškų savininkas turi atitikti to standarto reikalavimus. Tam, kad mes įsitikintumėm, kad veikla atitinka tuos reikalavimus, mes atliekame sertifikavimo auditus, kuomet mūsų auditoriai bendrauja su miškų savininkais, vyksta į vietą, tikrina dokumentus, vykstame į miškus, aplankome saugomas teritorijas, aplankame į kertamus miškus, bendraujame su rangovais ir, na, maždaug dažniausiai kelių dienų bėgyje pasibaigus auditai yra vertinamos, daromos išvados ir priimamas sprendimas, arba kad įmonė galėtų būti, ar miškų savininkas galėtų būti sertifikuotas, arba išlaikyti savo turimą sertifikatą ar ne. Jeigu yra kažkokios nustatomos neatitiktis, visą laiką yra siekiama, kad jos būtų ištaisytos per numatytą laikotarpį tam, kad vėlgi veikla atitiktų tuos standarto apibrėžtus principus. O kaip pirkėjas gali sužinoti, ar gaminys yra sertifikuotas? Siekiant sužinoti, ar gaminys yra sertifikuotas, vartotojai visų pirma, aišku, reikėtų ieškoti specialaus medelio logotipo su didžiosiomis raidėmis FST. Tai tikrai tikiuosi, kad Lietuvos vartotojai yra atkreipę dėmesį į šį prekės ženklą ir tiems, kas dar nematė ar susidomėjo ir galbūt norėtų jį pamatyti, tai siūlau tikrai kitą kartą būnant maisto prekių parduotuvėje nueiti, kad ir, na, nežinau, prie sulčių skyriaus ir paimti vieną iš kokių nors populiaresnių sulčių prekių ženklų atitrapak pakuotę ir paieškoti tai, dėl ko realiai visi, nu, dauguma Lietuvos ir visų mūsų planetos miškai tvarkomi, daug atsakingiau ten tikrai galima surasti FST logotipą ir jis tikrai dažnai pasitaiko ir ant biuro popieriaus, ant medinių baldų galima ypač lauko pastebėti, mes kitų kokių nors sodo gaminių. O sertifikuojami tik tai popieriaus gaminiai ar ir kiti gaminiai turi sertifikatą? Gal galite paminėti, kokie tai gaminiai? Tai iš tikrųjų sertifikuojama viskas, pradedant nuo paprasčiausių medinių baldų, inkilų ar popieriaus, baigiant tokiais gaminiais kaip karkasiniai namai, žurnalai, įvairios popierinės pakuotės, mediniai žaislai, medinė grindų danga. Taip pat yra galimybė sertifikuoti ir nemedienius miško produktus, tokius kaip medų, klevų sūlą, iš kurios vėliau verdamas klevų sirupas, galų gale natūralų kaučiuką, iš kurio gaminamas padangos, kamuoliai ar netgi vyriškos kontraceptinės priemonės. Taigi, sertifikatas susijęs su miško naudojimo principais ir kriterijais. Jame aprašyti techniniai, ekonominiai, aplinkosauginiai ir socialiniai miško naudojimo reikalavimai. Taigi, sertifikatas yra naudingas visiems. Miškų naudotojai sertifikuoti šiuo sertifikatu gali įrodyti, kad jų tiekiama žaliava yra ištinkamai tvarkomo miško. O medienos ir popieriaus produktus gaminančios įmonės gali rinktis, iš kokio miško pirkti žaliavą. Pasirinkdamos sertifikuotą medieną, jos formuoja savo gerą įvaizdį. O įsigydami gaminius iš sertifikuotos medienos, vartotojai gali būti tikri, kad jų pirkiniai kilia iš tinkamai tvarkomų miškų. Atsisakydami produktų iš nesertifikuotos medienos, vartotojai netiesiogiai verčia miškus, niokojančias įmonės keisti darbo miške principus, nes mažėja tokios medienos paklausa. Dėkoju už pokalbį Nepkon LT direktoriui Justinui Janulaičiui. Rubrika parengta bendradarbiaujant su aplinkos ministerija.